just a little close basically. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus Šventosios Dvasios. Kviečiu atlikti krikščionišką meditaciją pagal Ignacą, pagal jo parodytą būdą ir kviečiu praktiškai atlikti. Viena yra kalbėti, viena yra aiškinti, o kita bandyti kartu atlikti meditaciją. Todėl kviečiu atsisėsti į tinkamą vietą arba, jeigu patogu, atsiklaupti, o gal geriau atsistoti, kaip jums patinka. Ignacas sako, kiekviena kūno padėtis yra gera, jeigu jinai padeda. Jeigu jinai padeda, tai tiesiog ją ir naudokitės. Taigi atsisėdame, ne per daug atsipalaidavę, bet kartu ir neįsitempę. Ieškoti tokio tinkamo būdo, kad galėtume išlikti šį paskirtą laiką, akademinės valandos laiką, būti tokioje vienoje vietoje. Užsimerkime ir jeigu padeda neužsimerkus, galite žvelgti į kokį kryžių, į kokį paveikslą, arba tiesiog kelti savo žvilgsnį į dangų. Kelti aukštyn į Dievą, kuris danguje yra, kaip ir Jėzus sakė, Tėve mūsų, kuris esi danguje, žvelgti į viešpaties dangų. Taigi esame čia, aš kalbėsiu žodžius, sakysiu vieną kitą dalyką ir jūs pasimkite iš šitų žodžių tai, kas jums tinka. Prisitaikykite. Kartu keliaukite. Jeigu kurie dalykai per greiti ar netinkami, likite prie tų dalykų, kurie jums tinka atrasti Dievą, atrasti Jo valią, atrasti Jo artumą. Esu čia ir dabar. Ačiū Tau, Dieve, ir dėkoju Tau iš viso širdies, kad galėjau gyventi iki šios akimirkos. Dėkoju Tau, Dieve, kad man turi pašaukimą, man turi savo valią, iki šios dienos išlaikiai mane, iki šios akimirkos išlaikiai mane. Dėkoju Tau šitą brangią dovaną. Dėkoju, kad Tu turi žvilgsnį, kupiną meilį žvilgsnį ir jį vėl ir vėl parodai ir įrodai. Tiesi mane savo rankas. Mane vis kuri, mane vis palaikai. Dėkoju Tau, Viešpatie, už šitą akimirką, kad galiu susitikti su Tavimi. Visa, ką aš dabar išgyvenu, tegul būna nukreipti į Tave. Tegul viskas pasitarnauja Tau didesniai garbei. Esu čia ir dabar. Esu Tavo akivaizdoje. Esu Tavo vaikas, o Tu mano tėtis, Tu mano kūrėjas, Tu mano viešpats. Esu čia ir dabar, dėl to, kad Tu nori, kad būčiau, kad mane apvalytum, mane pašventytum, mane sustiprintum, mane gydytum. Dėkoju Tau, kad mane taip nuostabiai sukūrė, kad taip mane nuostabiai vedi. Dėkoju ir šlovinu Tavo šventąjį vardą, nes tai yra man geriausia. Tai yra mano gyvenimo prasmė, mano gyvenimo tikslas. Esu čia ir dabar. Esu Tavo akivaizdoje. Tu, kuris mane sukūrė, esi mano kūrėjas. Ne iš kokio pykčio, ne iš kokio neturėjimo, ką veikti mane sukūrė, bet iš meilės. Sukūrė mane ir palaikai. Man duodi alsavimą, duodi man gyvastį.
pakankamą sveikatą, pakankamą išgyvenimui reikalingus dalykus, kūrimui, meiliai, tikėjimui. Dėkoju tau viešpatie už visus šitus dalykus, pašventi juos visus. Atkreipiu dėmesį į savo kūną, atkreipiu taip, kaip aš jaučiuosi, ką jaučia kiekvienas mano kūno narys. Galbūt galiu peržvelgti nuo galvos iki kojų, kaip jaučiasi kiekvienas mano kūno narys ir pastebėjęs kažką, kas galėtų būti palydėta, perkeista, gydoma. Ir taip ir sakau, viešpatie, gydyk mano šitas kūno negalės. Tu ėjai per žemę ir gydėjai kiekvieną negalę. Tad viešpatie, štai man jie yra tokios silpnybės, tokios negalios. Aš tarsi pakilėjau į tave visą tai. Tau pavedu. Į tavo rankas atiduodu. Tegu šitas kūnas būna tikra šventovė tau. Tegu šitas kūnas pasitarnauja tavo garbei. Paimk visus šitus skausmus, šitus trūkumus, šitus dalykus, kurie man kelia nerimą ir baiminasi, kad negalėsiu pilnai gyventi. Paimk viešpatie visus šitus dalykus, pavedu tau. Pakilėju tarsi visą kūną į tavo akivaizdą. Jeigu mintis blaškos ir negaliu susikoncentruoti, vis stengiuosi kelti savo vidinį žvilgsnį į Dievą. Dieve, tu esi čia. Sakyk, kad pasiliksi su mumis visada. Žadėjai atgaivinti kiekvieną, kuris vargsta. Ateikit pas mane visi, kurie vargstate, aš jūs atgaivinsiu. Štai viešpatie, aš ateinu pas tave. Su savo nerimu, su savo ligomis, su savo pasimetimu, blaškimusi. Dedu visas viltis į tave. Žvelgiu į tave ir pavedu tau save. Imk viešpatie, priimk. Visa, kas aš esu ir ką valdau. Tu man tai davei. Tau viską grąžinu. Galiu kartuoti, pasitikiu tavim viešpatie, pasitikiu tavim viešpatie. Jėzau, pasigailėk manęs. Jėzau, pasigailėk manęs. Ir visa, ką aš jaučiu, ką turiu savyje, tarsi kreipiu į tave viešpatie. Kreipiu į tą, kuris mane myli, kuris mane palaiko, kuris žvelgia į mane, kaip tėvas žvelgia į savo vaiką, kaip motina, kuri glaudžia prie krūtinės. Palaikai mane, dedi ant mane savo ranką, apglėbi mane. Kuri mane, gydai mane, esi gerasis gydytojas, ganytojas, palaikytojas. Viskas tau nėra svetima manyje, viską pažįsti. Žinai ir mano mintis, žinai ir kur aš einu, kuo gyvenu. Net žodžio neištarus jau tu žinai, net nepaprašus tavęs jau tu žinai, ko reikia. Žvelgi su meilė ir laukia mano atliepo. Laukia atsigrįžimui tave, tad viešpatie, tegu viskas manyje gręžiasi į tave.
tegu viskas manyje į tave kyla, atsigrįžė į tave, viską stebi ir viskas tavyje tegul būna, viskas manyje nukreipti į tave. Leis man priimti tavo meilę ir malonę. Leis man priimti tavo malonę, gyvą malonę. Čia veikiančia, šiandien veikiančia. Galiu atkreipti dėmesį į savo kvėpavimą, kad padėtų man dar labiau, geriau melstis, atsiduoti. Tu mane įkvėpi viešpatie, kai kūrei, kad aš gyvenčiau. Įkvėpi man gyvenimo alsavimą. Tu ir palaikai manyje šį alsavimą. Palaikai mano kiekvieną širdies dūžį. Visa, kas manyje, tu palaikai. Tegu visa tai būna nukreipta į tave. Tegu visa tai būna tavo garbei ir išaukštinimui. Kai įkvėpiu, priimu tavo malonę. Priimu tavo meilę. Priimu tavo gerumą, tave patį. Priimu tavo valią. Sakau taip, kaip Marija sako taip. Sakau taip šventai dvasiai, kurią tu teiki, kaip apaštlai laukia ir priimi šventą dvasią. Taip tavo atėjimui, tavo įsikūnijimui. Taip tavo ramybė. Aš jums palieku ramybę, duodu jums savo ramybę. Priimu šitą ramybę, priimu tavo gyvumą, tavo auką už mane. Su kiekvienu įkvėpimu, su kiekviena lastele savo gyvenimo, sakau taip, tavo valiai, tavo veiklai manyje, sakau taip. O su kiekvienu atsikvėpimu, sakau, priimk mane. Atsiduoda tam. Paimk šitas naštas, kaip ir žadėjai, pavesk savo naštas. Aš jomis pasirūpinsiu, pavesk man savo kelią, kad galėčiau vesti. Pavedu savo kelią. Pavedu šitus sunkumus, kurie mane spaudžia ir fiziškai, galbūt jaučiu savo kūne, tą visą naštą savo krūtinėje, gerklėje, galvoje ar dar kur nors ant pečių uždėti. Šitą visą naštą pavedu tau. Į tave pakylėjai. Pavedu, atiduodu, paleidžiu. Visus šitus neatleidimus, visus šitus pykčius, visus šitas dejonės, nesusipratimus. Pavedu tau, atiduodu, paleidžiu. Paleidžiu, atleidžiu, dovanoju. Visus šitus murmėjimus, visus šitus nepasitenkinimus, šitą naštą, šitas blaškimus, pyktį, prisirišimus, baimės. Šitą nerimą dėl ateities, šitą įtampą dėl praeities, atiduodu tau. Paleidžiu ir atleidžiu. Viešpatie Jėzau, pasigailėk. Paleidžiu ir atleidžiu. Viešpatie Jėzau, pasigailėk. Esu čia ir dabar, Viešpatie. Esu tavo akivaizdoje ir į tavo rankas viską atiduodu. Tu meilingai mane žvelgi ir turi man planą. Turi man gyvenimo planą. Turi man šios dienos savo ypatingą planą. Todėl atsiveriu prieš tave.
kad niekas netrukdytų klausyti tavo valios ir ją vykdyti. Kad jį taptų svarbiau man už kiekvieną kitą dalyką. Viską į tave keliu, viską į tave nukrypiu. Pasitikiu tave. Paleidžiu ir atleidžiu. Esu čia ir dabar Dievo akivaizdoje. Dievo, kuris mane sukūrė, mane atpirko, mane išgano. Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios akivaizdoje. Visų dangaus šventųjų ir angelų, mergelės Marijos akivaizdoje. Viso dangaus esu akivaizdoje. Ir džiaugiuosi, kad galiu atsigręžti, kad galiu visą, kas manyje yra nukreipti į tave, Dievą, kad galiu kontempliuoti, adoruoti, medituoti tavo akivaizdą, tavo valią man. Nors gal nesuprantu, bet sakau, tebūnie tavo valia. Tebūnie tavo valia. Visa, kas mano, tegul būna tavo. Tau pasišvenčiu. Tau atsiduodu. Į tave sudedu visas viltis. Paimk visas tas baimės, kurios neleidžia tau pilnai atsiduoti. Paimk visas šitas skaudžias patirtis, kurios manyje kaltina, kad tarsi tai tu būtum, kuris mane nuskriaudė. Aš atsižadu viso to pykčio. Atsižadu visų dalykų, kurie mane riša su žeme ir neleidžia kelti savo žvilgsnį į tave. Atsižadu visokių dalykų susitvarkyti viską savo jėgom. Arba noro tik vykdyti savo valios, savo egoizmų. Visą atiduodu į tavo rankas, Jėzau. Jėzau, kuris atskiria, kas yra gera ir bloga. Ir išlaisvini, ir gydai. Į tavo rankas atsiduodu, Viešpatie. Į tavo rankas atsiduodu ir pavedu viską. Te būna tavo valia. Te būna tavo šventas vardas išaukštintas. Visa, kas manyje, tegul garbina tavo šventą vardą. Visa, kas manyje, tegul krypsta į tave. Tegul pagarbina tavo švenčiausiai vardą. Išaukština tavo buvimą. Tavo buvimą pirmoje vietoje, visame kame. Pasitikiu tavim. Dedu visas viltis į tave. Tu, kuris aukščiausiam soste sėdi ir myli mus ir paruošęs mums amžinąją buveinę. Tu, kuris nenustoji darbavęsis mūsų gyvenimuose, kad jie kryptų į tave ir tave pagarbintų. Ir atskleistų mums mūsų pačių kelią ir gyvenimą, kad gyventume tavo valia ir tiesa. Stebiu, kas manyje vyksta, kas manyje skamba, gal kažkokie nusiminimai, gal kažkoks džiaugsmas. Už džiaugsmą dėkoju, Viešpatie, nusiminimus tau pavedu. Išdrįstu tau viską parodyti. Štai kas manyje vyksta. Kad neliktų nei vieno dalyko, tarsi paslėpto nuo tavęs. Kad neliktų nei vieno blaškimuose baimės, tarsi nepasakyto tau. Tu, Jėzau, sakai, ko nori, kad tau padaryčiau. Parodi, ką turi, kas vyksta tavyje.
ragini atskleisti viską, kas yra už tai viešpatį. Net jeigu ir būtų buvusi kokia skaudi patirtis ryšim su tavim viešpatį, dabar išdrįstu ateiti į tavo akivaizdą. Išdrįstu parodyti štai dalykai, kurie mane neramina ir skaudina, baimina, mane suriša, mane duoda gyvenimą. Dėkoju už tai, kad mane priėmė ir mane palaikė. Siūs man savo šventąją dvasią, išminties dvasią, kad suprasčiau, ką tu nori nuveikti manyje, ką tu nori atskleisti manyje. Pasitikiu tavim. Pamaitinęs minę, Jėzus prispyrė mokinius sėsti į valtį ir pirma jo irtis į kitą krantą, kol jis atleisęs minę. Atleidęs minę, jis užkopė į nuošaliai į kalną melstis. Ir atėjus vakarui, jis buvo ten vienas. Tuo tarpu valtis jau toli nuplaukė nuo kranto, blaškoma bangų, nes pūtė priešingas vėjas. Ketvirtos nakties sargybos metu Jėzus atėjo pas juos, žengdamas ežero paviršiumi. Pamatė jį, einantį ežero paviršiumi, mokiniai nusigando. Ir manydami, jog tai šmėkla, iš baimės ėmė šaukti. Jėzus tojau juos prakalbino, nenusiminkite, tai aš, nebijokite. Petras atsiliepė, viešpatie, jei čia tu, liep man ateiti pas tave vandenį. Jis atsakė, eik. Petras išlipęs iš valties, ėmė eiti vandens paviršiumi. Ir nuėjo prie Jėzaus, bet pamatęs vėjo smarkumą, jis nusigando ir pradėjęs kęsti sušuko, viešpatie, gelbėk mane. Tojau ištiesęs ranką, Jėzus sugriebė jį ir tarė, silpnatikė, ko suabejoji. Jiems įlipus į valtį vėjas nurimo. Tie, kurie buvo valtyje, pagarbino jį sakydami, tikrai tu Dievo sūnus. Galima įsijausti jį į šitą švento rašto vietą, Evangelijos vietą, kur Jėzus pamaitina didelę minę, tūkstantinę minę. Nepaisant nei sąlygų, nei būdo, daugybė žmonių pavalgo. Ir dar vis ir lieka dar daugybė trupinėlių nuo šito pavalgymo. Jėzus parodo savo gailestingumą ir meilę. Ir apaštalai dalyvauja šitame dalinime duonos. Ir ko gero jie iš to džiaugsmo pradeda ir užsimiršti, kad ne jie tai padarė šitą stebuklą. Galėjo kilti ir pagunda puikuotis, susikurti savo mitą, susikurti savo norą būti pagarbintiems, išaukštintiems. Jėzus saugodamas juos. Ir galima jausti jo rūpestį savo mokiniais, jo nuostatą. Myli žmonės, myli ir mokinius. Ir nori, kad jie neišpuiktų. Ir juos priverčia plaukti naktį į valtinį. Plaukti valtinį, kad iširkluotų visą savo puikybę. Kad galėtų sugrįžti į save
į asmeninį ryšį su Dievu. Naktis ir Jėzus eina melstis ant kalno. Prisimena žmonės, apie juos kalba savo dangiškam tėvui, atiduoda juos tėvui ir tėvas priima visas Jėzaus maldas. Galim jausti Jėzaus troškimą atiduoti kiekvieną žmogų. Jeigu ir nematom jo, jauskime, kad čia pat Jėzus kreipiasi į tėvą. Tėvą atiduodu tam savo žmonės. Pašventik juos tiesa. Pašventik juos, kad atpažintų, kad tu mane siuntei. Kad rastų tikrąją gyvenimo duoną. Ne vien tik žemišką duoną džiaugtųsi, bet tikrąją duoną, kurią tu siunti. Jauskime tą ryšį tėvų ir sūnaus, tą dangaus ryšį, tą Dievo kūrėjo ryšį, atpirkėjo. Taip Dievas mūsų kūrė šitame ryšyje. Taip Dievas mus palaiko ir mus išgano šitame ryšyje. Trejybės ryšyje, tėvų, sūnaus ir šventosios dvasios. Jėzus meldžiasi už kiekvieną mūsų. Aš esu šitoje maldoje, su savo reikalais, su savo šeimos, darbo, gyvenimo, džiaugsmais ir vargais. Jėzus mielai meldžiasi už mane. Tėve, paimk, pašventik šitą žmogų. Su visom problemom ir džiaugsmais, su visais gyvenimo momentais. Duok tą viešpatie tėvę tikslą. Duok įgyvendik savo meilę, tegu išgyvena tavo artumą, tegu priima savo amžinį gyvenimą. Jauskime tėvų ir sūnaus ryšį. Jėzaus aukojimą visko, kas yra svarbiausia. Mūsų gyvenimus, kad jie būtų pašvesti. Jauskime tą reikalingumą, tą svarbumą, tą Jėzaus rūpestį. Kiekvieno mūsų, mes atiduodami, tarsi pakilėjami į Dievo pasaulį, į Dievo žvilgsnį, į Dievo rankas. Ačiū tau viešpatie Jėzau, kad meldiesi už mane, kad rūpiniesi. Ačiū tau, kad esu saugus tavo rankos, tavo maldoje. Tavo ryšyje su Dievu, tavo dvasioje. Jeigu jaučiu kokias įtampas, jas visas atiduoda į Jėzaus maldą. Jeigu jaučiu dėkingumą, dėkoju, žvelgiu į šitą Jėzaus žvilgsnį į Dievą maldoje, tamsoje, pasitikėjime. Tuo tarpu nakties tamsoje ir kloja mokiniai valtį. Bando kreipti teisingą linkmę, nes vėjas pučia nepalankiai. Jaučiame jų vargą, jų kad ir murmėjimą, norą kuo greičiau palisėti po visos dienos.
artėja rytas, kokia 4 valanda nakties, labiausiai išvargę, įsitempę, gal net murma, gal net suabejojo, kodėl jie čia tą daro, kodėl čia to visko reikia. Panašiai kaip mūsų gyvenimas. Vėl ir vėl ateina minčių ir dejonių, kodėl čia reikia vienaip ar kitaip stengtis kažką daryti dėl Dievo, kodėl čia reikia kažką tai įrodyti ar neįrodyti. Visokių minčių, visokių jausmų. Dar kas nors pamurma, dar kažkas padėjoja, ar kažką pasako. Viskas tik aštrina dalykus, tik tai kreipia vieną linkmę, kad atrodo beprasmiška šitas irklavimas. Jaučiu ir matau savo vidinėm akimis jų nerimą ir trokštų, kad išsivaduoti iš tokio nerimo. Štai tamsoje pasirodo tarsi šmėkla baltas rūbas, jis artėja ir mokiniai pamato tamsoje ir pradeda rėkti, įsigąsta šmėkla. Jau artėja mirtis. Kaip ir mūsų mintyse ateina visokios baimės, visokie blaškimas, ypatingai norėdami daryti gerą, mus kreipia į kitus dalykus, suabejoti, su įsigąsti. Ir Jėzus sako, nebijok, neįsigąsk, nenusiminkite, tai aš, nebijokite. Jėzus prakalbina, nenusiminkite, neleiskite užvaldyti nusiminimui, nevilčiai, nepasitikėjimui. Tai aš, nebijokite, nebijokite. Matykime, jauskime apaštalų pasikeitimą. Tie žodžiai, aš esu su jumis. Nebijokite, duoda visą jėgą. Duoda visą pasitikėjimą, duoda ištvermę ir šviesą. Viskas pasikeičia. Iki šiol abejoti dalykai išnyksta. Tarsi po didelių skausmų ateina paguoda, sveikata, po didelių blaškimusi, saugumas ir tikrumas. Ir Jėzaus žodžiai skamba, nenusiminkite, nebijokite, tai aš. Tie žodžiai ir tas artumas Jėzaus keičia viską. Galima ir savo girdėti šitos žodžius, nebijok, tai aš. Į mūsų tuos planus, į mūsų dabartinę situaciją, mūsų silpnybės, tokas, skolas, kažkokius neįspręstus dalykus, nebijok, tai aš, neįsigąsk, nenusimink. Aš keičiu viską, viską darau naują. Nebijok, tai aš. Nebijok, tai aš. Jeigu skamba mumis šitie Jėzaus žodžiai, nebijok, tai aš. Nebijok, tai gyvenimas. Tai tikrumas, tai ateitis, tai išganimas. Tai šviesa, tai
Tai tik gyvumas, gyvas gyvenimas, tikrumas. Tegu visa ta įtampa būna nustelbta Jėzaus žodžiu, tai aš nebijok. Tai aš į tavo rankas viešpatie ir atiduodu. Į tavo žodį, tavo pareiškimą atiduodu savo gyvenimą, tegu jis būna persmeltas. To aš nebijok. Ir Petras visos apaštalų grupės bažnyčios vardu, jeigu čia tu leis man eiti vandenį. Vanduo simbolizuoja pasaulio blogį, jeigu jų labai daug tamsoje. Petras gauna leidimą, eik vandenį. Ir Petras drąsiai visos bažnyčios atstovas žengia vandenį. Ir iš tikrųjų eina virš vandens, virš blogio, virš to, kas galėtų praryti gyvenimą. Čia ką tik bijojas, dabar jisai įsidrasinęs, pasitikintis ir žvelgia į Jėzų ir artėja link jo. Eina vandenį virš blogio, virš mirties. Ir galima matyti Jėzaus drąsinantį žvilgsnį ir ištiestas rankas, kaip kad tėvai mokina vaiką vaikščioti ar važiuoti dviračiu ar dar kažkaip tik leidžia judėti, savarankiškai eiti, kurti. Taip ir Jėzus skatina eiti, skatina keliauti. Ir Petras žiūri į Jėzus paskatą ir padrasinimą ir eina vandenį. Tačiau užsimiršta ir pradeda žvalgytis aplinkui į tamsą, į vandenį. Ir mato, kad vėjas kyla ir bangos grįžta. Ir Petras įsigąsta. Petras pradeda žiūrėti ne į viešpatį, bet į vėjo smarkumą. Ir įsigąsta. Ir skęsdamas šaukia viešpatį, gelbėk mane. Viešpatį, gelbėk mane. Skęstu, gelbėk mane. Ir Jėzus, kaip krentantį vaiką, kaip pasiruošęs, kad gaudyti pagauna Jėzų paskutinę akimirką. Čia pat nerinti, čia pat krentantį į vandenį ir jį sulaiko. Jį išgelbėja. Jį ištraukia iš vandens. Su galinga rankos paėmimu, su jo glėbiu, pagriebė ir Petrą iškelia, kaip vaiką iškelia. Su visa dieviška galybė pakelia iš viso to, kas nori praryti Petrą. Iš viso to, kas nori įtraukti į mirties žabangus. Galima jausti Jėzaus galingą ranką, Jėzaus rūpestį, Jėzaus sugebėjimą pagauti. Galima ir patys matyti save pagautus, tarsi iš gelmių traukiamus, iš to, kas nori mus praryti. Mes tiesiog ištraukėme už rankus, už viso kūno. Pakeliami tvirtose Jėzaus rankose, mylingose jo rankose. Ir atnešami į valtį.
į bendruomenę, į bažnyčią. Ir bažnyčia visą pagarbina, visą apaštalai pagarbina, tu tikrai Dievo sūnus. Tu tikrai gali gelbėti mus, gali mus išvaduoti. Tu geriausiai žinai, ko mums reikia. Į tave sudedam visas viltis ir savo gyvenimus. Į tave atiduodam savo likimus. Tau atiduodam savo gyvenimą. Nes tu esi tikrai Dievo sūnus. Tu esi tikrasis Dievo sūnus. Ir šito pajutimo, šito išgyvenimo akivaizdoje galima asmeniškai priartėti prie Jėzaus. Prieiti prie Jėzaus ir jis skiria dėmesį. Ir galima kalbėti su juo, pasakyti savo poreikius, savo baimės. Tiesiog kažkaip tai priartėti, gal paimti už rankų ar leisti, paimė man, žvelgti Jėzų į akis, matyti jo geranoriškumą ir valią. Štai viešpatie, noriu, kad tu mane ištrauktum iš šitų bėdų, iš šitų reikalų, kurie mane skandina. Noriu, kad sustiprintų mano tikėjimą, pasitikėjimą tavimi. Nerimauju dėl šitų žmonių, juos tau pavedu, dėl šitų darbų, šitų reikalų, dėl savo savybių, dėl santykių su kitais, savo praeities, savo baimės ateities. Viešpatie, tu trauk mane iš šitų gelmių į šitą valtį, į šitą bendruomenę, į bažnyčią, į savo artumą. Melskis už mane, viešpatie. Palaimink mane, gydyk mane. Visa šita našta, kurią turiu, atiduodu tau. Sakau, kas yra svarbiausia šiuo metu. Ir žvelgiu į Jėzų, kad neįsigašė. Nei į vėjų smarkumą, nei į baimę, nei į trūkumus, nei į abejonės. Bet žvelgiu į tave. Pavedu tau, viešpatie, šitos dalykus. Dėkuoju tau už šitos dalykus. Šlovinu tave. Pasitikiu tave. Dėkuoju tau. Laisvink mane, išlaisvink, gydyk mane, gydyk mus, vesk mus, viešpatie. Atgyvink mus. Viską tau atiduodu. Mokyk, ugdyk. Stengiuosi susakyti kuo gyviau dalykus.
meldžiuos, kalbuosi. Patikiu visą save, visą savo šeimą, artimuosius gyvenimą. Matau, kaip priimi. Pasitikiu tave. Grįžiuosi į tave, viską, kas manyje, tegul būna tavyje. Dėkoju viešpatį tau šią maldą. Dėkoju tau, kad galiu melstis, kad galiu tikėti tavim ir pasitikėti. Užtvirtink manyje gautas malonės, dvasios galybę ir ugnį. Toliau dėk. Jeigu toliau kviečia ir įkvėpia tavo dvasia ieškoti tavęs ir melstis ir rasti tavo valią, rasti atgyvą. Padėkoju šitą maldą. Ir baigiu šią meditaciją Tėve mūsų maldą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Pabaigus meditaciją galiu šiek tiek pajudėti ir pamąstyti, kas yra svarbaus iš šitos maldos, kas įkvėpė, kokie žodžiai, kokios mintys arba dalykai davė naudos ir užsirašau į savo užrašus, kad galėčiau kitą kartą, kai melsiuosi, medituosiu, atkreipti tuos dėmesį dalykus. Gal netgi nuo jų ir pradėti, jeigu padėjo man Dievo akivaizdą rasti taip ir taip, tai nuo tų dalykų ir pradedu. Jeigu man įsiminė Jėzaus žvilgsnis ar Jėzaus kitas koks nors žodis, nuo to žodžio ir pradedu, kad galėčiau vėl užsidegti kitoje maldoje gyvo jausmu, gyvo įkvėpimu rasti ieškoti Dievo. Dėkoju už bendrą maldą.